Labas rytas, labai, na, labas vakaras. Ai, kai tingiu kelti šiandien iš lovos. Man būna irgi dienų tokių, kad tiesiog noriu gulėti lovoje ir viskas. Bet reikia keltis, reikia varyti paskaitas, kurios bus už 2 valandų, reikia pasportuoti, nusiprausti, daug dalykų reikia pasidaryti. Šiandien dar reikės varyti pasiimti LSP dokumento, tada dar reikės nuvaryti nusipirkti feną plaukams, kiek spėjo. Vienoje planų turime, kai tik juos pradėti įgyvendinti ir išlipti iš lovos. Tam šiandien susibūlo, būkime laimingi, šypsokimės daug, negalvokime apie jokius blogus dalykus. Ir bandykime tiesiog žiūrėti iš šviesiasias pusės. Jei šiandien jūs ištiks kažkas blogo, ar ištiko kažkas blogo, prašau pamiršti tai, kai žiūrite šį epizodą, pasistengti pasimėgauti ir galvoti apie gražius dalykus. Jau. O jums kartais būna, kad ateina tokios mintys į galvą, kad tiesiog gingit viską daryti, ta prasme. Tas tingėjimas nėra toksai, kad tu va, labai pavargęs ar kažkas tokio, ne, bet tiesiog kažkaip viduje atrodo, kad ai, šiandien nenoriu, nepasportuosiu, sakykime, kažko nepasidarysiu, jeigu nieko nesitiks, rytoj padarysiu tą dalyką. Tokios momentis man dažnai ateina, bet ar laužiu save ir viskas būna gerai. Apsirengiame ir varome. Turime dabar 30 minučių susitvarkyti veidą, plaukus ir persirengti ir įdėti į paskaitą filosofijos. Todėl. Tai va, susitvarkime, viskas kaip ir gerai. Ir dabar galime įdėti filosofijos paskaitą. O po jos, matysime. Ieškom geriausio aliejaus, bet nežinom, kuris geras ir kurį reikia naudoti. Šiaip reikės mamai, manau, paskent paklausti, kuris čia tinkamas ir geras. Nes kai kurie būna ten jį pasveikia, kai kurie ne, nežinau, ten žodžiu, visokių nesąmonių pilna. A taip nebuvo filosofijos paskaitos, atėjom paskaitą, atsėdom, atėjo prodė, kad nesako, vėluoja 20 minučių. Jo sako, paskaita nutraukta, jos nėra, viskas, nes jisai vėluodavo po 30 minučių mažiausiai, tai jo atšaukė paskaitą ir viskas, tai nežinome, koks likimas laukia dėstytojas filosofijos. Žiūrėjome LSP, susitarėme, kad už valandą tipo LSP pasimsime. Tai va dabar prisime Jozą, pasimtų tos kortelės. Tikriausiai dar taip kažką nusipirkti ir rasime. Na va, pasiėmiau LSP. Dabar aš ją žiūriu, bet taip savo nuotrauką kaip atrodo. Gerą nuotrauką, ne? Gavau sakęs, kad bloga buvo iš pradžių, bet padarė, tai padarė, man tai problemas tikrai nėra. Nu va, dabar su LSP galėsime laikyti egzaminus ir panašiai. Kitas dalykas, kurį reikia pasidaryti dar prieš, sakykim, feno pirkimą ar žiūrėjimą jo, tai aš sūnų reikės pasižiūrėti žaislų malyčių, reikia praeiti biškį dabar. Seniai netakščiau žaislų parduotuvį, blam, kiek daiktų viską pilna. Ai, žiūrim, mašiniukai, sakė manai, visokie kraniokai ir panašiai, blam, net nežinau, ką čia geriau jam paimt būtų. Bet neįsivaizduoju, bet kažką reikės iš tokių didelių, nes jam spėjo didesni bus geriau. Nes mažiukus tais namės ir viso, didelius tai gal žais daugiau. Nes taip tai yra ir mažesnių biškį, bet mažesnių tai jam. Reikia didelio kas. Tai va, rinkimas didelis, bet čia originalus visi ir čia jau matas, kad jų kainas užkeltos. Sakė, man manau, reikia Ermitažą, ten sakė, už 7 eurus rasi. Todėl varmė į Ermitažą spėjų. Top centre, leisk, nepirksim iš tavęs. Prieš feno pirkimą žiūrime toliau žaislų. Čia didesnis pasirinkimas ir geresnis pasirinkimas. Visokių mašiniukų visko pilna, blom, čia tokie. Čia per prasti tokie, tie biški tokie modernesni. Čia dar yra visokių karinių, čia visokių pilna, blom. Ir neįsivaizduoju, ką jam imt. Tu vyresnį šitą paimtume, bet dabar dar per mažiukas tokiem. Ajajaj. Reikia jam didelio žaislo, nes mažiukai lievai. Pagalvojus, mano laikais, kad tokie būtų buvę, ne? Mano laikais tokie būtų buvę, tai būčiau žaidęs tokiais aš. Tokie rimti. Jam kad nors irgi reikia šitą čia paimti, bet kokių 5 metų, kai jau suprasys, kad tada galimės normaliai.
Nebent jis pas mus bus genijus ir anksčiau viskas suprast. Kada nors gal ir šitą, ne? Bet dabar reikia apsistoti ties kažkuriais iš šitų žaislų. Supratau, tik stoviu žiūriu. Taip du vaikai prie jas sako, tai oras skaujo. Paprašė nuotraukų nusportinam plan, toks geras jausmas, nes jis visada. Taip malonu, ta prasme, būtų atpažintam, turi žodžių daugiau. Tikrai nuostabu šį. Atskai paprašė nusportinti, va jūs esate gali prisidyti, norite. Ernestas, Markas. Kokia mano pagrindinė frazė, kurią aš sakau? Būkite laimingi, šypsokitės ir džiaugtis savo gyvenimu. Taip, o kokia pagrindinė frazė, kurią aš laiką kartuoju ir Maikės neturi tokią? Pamiršau. Nu kažkas su gražiu tenai, kažkas toks, kas gražus yra. Gyvenimas yra gražus, jis tikrai yra toks. Kiekvienam epizode, jie dar Maikė va, kaip turi dažyti pasirą. Vadu, žiūrėkit, 5 euriukai, nu čia pigiau grybų. Tikrai, kad dabar pažiūrėt, kuris čia yra jisai. Šitas 7 spėjų, po centre šitas 18 kainuoja toks pat. Reklauta dėl tokių turi, nes panašu, kad nėra. Get up early in the morning and go in like God. Got him looking like him, good Lord. Can't be the same gift from before. Rocking new clothes, rocking out shows on a weekend. Damn, where the time go? Looking for growth, look a bit long. Gyvenimo mūsų planus, kuo jis reikia. Pasidarėme viską, ką norėjome. Tai yra didelis pliusas mūsų dienoje. O taip, pirksio dienos dalyje, rytinsim šį epizodą ir varysime mokytis. Nes reikia matematiką pasidaryti, reikia scenarijų pataisyti, reikia anglų pradėti tenai dar vieną prezentaciją pasiruošti. Reiktų dar atsisiųsti VirtualBox'ą, kad Linux programą galimėtų pasileisti per Windows su kompą. Turbūt tikrai, kaip matai, yra. Tai va. Bet apie juos daugiau šiandien nebekalbėkime. Šiandien yra 500 epizodas, draugai. Pradėjęs šį epizodą buvau visiškai pamiršęs, kad šiandien yra 500 diena ir kad jau tikrai jubiliejus. Todėl ta proga... Penkišimtai epizodų iš eilės. Kas Lietuvoje yra tiek padaręs? Jei kažkas yra, man būtų tiesiog didelė garbė sužinoti, kas tas yra žmogus. Tik ir norėčiau su juo susitikti. Jei niekas nėra padaręs ir aš esu pirmas, man yra tiesiog geriausias jausmas gyvenime būti to pirmoju ir, nežinau, pakloti tą pavyzdį, kad įmanoma viskas, ką tik nori daryti. Ir kartais, darydamas kažkokį tai dalyką, kuris tau patinka, nesulauksi sėkmės, nesulauksi iš tikrųjų beveik nieko, nors ir dėsi žiauriu daug darbo. Tai yra puikus pavyzdys iš manęs. Aš pradėjau nuo nulio, visiškai nemokėdamas sėdėti prieš kameras, aš visiškai nemokėjau filmuoti gerai, nemokėjau kalbėti su jumis, net negalėjau žiūrėti normaliai į kamerą, nes būdo visokie dalykai, baimė didžiausia ir panašiai. Bet kai kurie žmonės tiesiog išliko visą tą laiką. Daug žmonių naujų prisijungė, daug išėjo, daug sugrįžo, daug rašė įvairius komentarus, daug kas bandė pasadinti tave ant žemės, daug kas bandė tave pakelti į viršų, tai yra labai nuostabu. Per 500 dienų matėme tikrai daug ką. Pagalvojus, stengiamas visą laiką kelti laiku. Taip, vienas kitas anksčiau vėluodavo, dabar dar vėluoja, bet labai retai tai būna, bet kai tai nutinka, tada būna žiauriai skaudu netgi man, kad aš nesugebėjau kelti laiku tą epizodą ir kiek tada būna netgi, nežinau, man pačiam blogai, kai epizodas vėluoja ir panašiai. Tiek taip jau, kaip ir įsiryši epizodą, taip jau gaunasi. To buvo daug epizodų, kada tiesiog editinau pirmą nakties, antrą nakties, trečią nakties, dėl to, kad pats grįždavau iš kažkokių nuotykių ar kažkas tokio pirmą irgi antrą nakties, jau pradėdavau editinti savo epizodą, neįdavau miegoti, sėdėdavau kiek tik įmanoma, laukdavau kiek tik reikia, kad epizodas būtų sueditintas, sueksportintas ir uždėtas keltis į YouTube. Ir žinojau, kad tikrai tai bus verta ir dar vis žinau, kad man tai yra verta daryti ir nesvarbu ką kas sakys, nesvarbu, kad čia lėvė epizodą, nesvarbu kiek peržiūrų surenka, nesvarbu kas yra. Labiausiai dėti pirmin, daryti tai, ką nori daryti. Ir blem, kai kurie 500 dienų iš eilės tikrai žinai daug ką ir jau supranti daug ką. Bet vis tiek, tiki, kad kai bus, sakykim, 600, 700, ar gal 1000, ar gal 2000 epizodas, vis tiek man pasiseks ir viskas tada bus gerai, sakykim, tada jau pasieksi tą viršūnę ir toliau tada savo ramiai galėsi jau gyventi, nebereikės plėšytas ar kažkas tokio. Tą dalyką aš bandau padaryti dabar ir aišku, vis dar nepavyko, vis dar neatėjo tvoja diena, bet viskas pabiškis, labiausiai įdėti nors po milimetrą, bet įdėti į priekį, o nesėdėti vienoje vietoje arba iš visų įdėti atgal. Toje vietoje, ant to liepto stovėdami, pradėjom savo pirmąjį epizodą, dabar ten pat kalbame 500 epizode. Rojus. Lūtė šviečia, esame kaime. Filmuojame šią medžiagą dėl to, kad žinome, kad 500 epizodas mūsų bus tada, kai mes būsime barakę. Todėl grįžtam dabar vėl į patį baraką. Vienai, nežinau, tęsime savo epizodą arba jį baigiame. Dabar bandysime siekti 1000, ar ne? Tai aišku. Iki draugai. Prenumeruokit, siekit savo tikslų, dalinkitės mano kanalu su savo draugais ir žinoma šypsokitės. Iki. Yeah. Gyvenimas yra
gražus. Jis tikrai yra toks. Jubiliejus, ne? Laukia tikrai daug darbo didinti, bet man patinka tokie dalykai. 500 kartą didinsim epizodus, tai... Ačiū Jums, kad esate čia, ačiū Jums, kad išlikote taip ilgai su manimi. Tikėkime, dar turėsime tikrai daug nuostabių momentų, nuostabių nuotykių ir viskas bus labai gerai.